Jau galima. Jau galima. Fotku padaryti. Drabužiai jaučiasi, kad labai ištirti dažais, tokie žiauriai, žiauriai tvirti. Sukietėjai, tipo? Jo. Čia jau tau reikia. Ne, nenoriu. Ne. Ai, karamba! Džiakutis miega. Mažiukas. Tik tai akytė mirkt, mirkt, matas. Ne, miega, tai guli. Gerai, guli. Irsis. Kažkas kitas loja. Lenu, iš tikrųjų žiauriai esu patenkinta. Pirmą kartą teko išbandyti tą paslaugą. Šinu viešbutis, bet realiai labai esu patenkinta. Nu va, prisijungi, pažiūri. Kad niekas nemuša jo. Ištisą parą gali žiūrėti. Matai, kad ramiai guli viskas, mums ir nuotraukas siuntė, neprisimenu, kas dieną ar ne? Ar kas antrą dieną siuntė? Kas dieną siuntė, mes šiandien 4 dienas. Pirmą dieną nesiuntė, antrą atsiuntė, vakarą atsiuntė ir šiandien dar gausim ataskaitą. Kiekvieną dieną siunčia nuotraukas, parodo, kad kažką tai nuveikė, siuntė nuotraukas, kaip ėjo pasivaikščyti, siuntė video, kaip jie žaidė lauke, ten yra toksai aptvaras. Kad šuo niekur nepabėgtų, be pavadėlio bėgiojo, viskas žaidžia su jo. Paskui kažkur ėjo pasivaikščiai ilgesnį laiką, jau su pavadėliu. Paskui siuntė kad nuotraukas, kad susidraugavo su kitu šuniuku, kas labai nustebom, nes šiaip Džekas nėra draugiškas, nu, bet įsivaizduoja, kad ten gal kvepia visur šunim, visur mato to šunis, tai gal ir tiesiog norėjo susidraugauti. Tai matėm nuotraukas. Ir šiaip, ką ten dar? Nuotraukas siuntė, kur su žaisliuku kažkokiu, jo žaidė. Ten, kur paštėtą įdėjo į kamuliuką tą, jo, reikėjo išlaižyti. Ir tipo lavinamasis čia žaisliukas. Nu, nežinau, kol kas esu labai patenkinta, siunčia, rašo, viską atsako, super. Verta tų pinigų. Tikrai jaučiu, kad šuniukui ten yra gera. O. Kažką pradėjo, o, išgirdo kažką. Kas ten yra, kas ten vyksta. Nu. Žiauriai gerai. Va, galima įrašyti, galima nuotrauką padaryti. Žiūrėk, ką mėla žiūrėjo dabar. Nu, gracias. Laukiu, kol aš batus užsiseksiu, kad galėtų filmuoti. Pasimato jūras. Davai, pasakok, tavo nuomonė ir po to aš savo papasakosiu. Apie Barceloną? Verta ar neverta važiuoti? Žiūrint, ką žmonės nori veikti. Šiaip aš kaip žmogus toks esu, kad man viskas yra įdomu, kaip atrodo, kas atrodo, tai nežinau, man tai čia labai patiko. Patiko tik, kad kainos gal didelės palyginus su mūsų, tai nebent va dėl šito. Jeigu nėra pinigų, tai nelabai čia ką ir paveiksi. Bet šiaip visur eina žmonės, daug žmonių, visur veiksmas kažkoks, nežinau, man tai patiko. Žiauriai. Aš tai dar čia pasilikčiau. O aš smulkiau. Dabar žiūrėkit. Činais pragyvenimo lygis toks pat panašus, iš tikrųjų mums bent jau vietinė pasakė, panašus kaip ir Lietuvoje. Ta prasme, gauna, nu aišku, gauna jie daugiau, bet činais ir daugiau išleidžia. Būtų iš nuomojų sakė, kad dažniausiai nuomojusi žmonės būta per pusę, ten sakykime, jeigu dviejų kambarių, tai dviese nuomojusi ir taip toliau. Patys būtai labai keisti, pas mus dažniausiai yra tokie būtai tik tai senamiesi. Sakykime, jeigu siaurė gatvelė, tai tenais bus, sakykime, langai, priešais vienas kitą išeina į lauką, saulės mažai ir taip toliau. Bet šiandien, kaip mes supratom, žmonės visiems dauguma leidžia laisvalaikį, kiek jie turi ten laisvą to laiko, visiems kažkur lauke. Dėl kainų tai taip, suprantama. Dabar labai daug užsieniečių. Iš tikrųjų, kaip mes iš pradžių galvojom, kad čia visi beveik ispanai, kas yra tamsesni, tai yra šviesus ir tamsus ispanai, tai iš tikrųjų po to vietinė pasakė, kad šviesus yra ispanai, tai jų yra labai mažai čionais. Tikrųjų ispanų, visi kiti tamsus ir latino amerikiečiai yra.
Po to yra daug juodaodžių, šiek tiek yra indų, šiek tiek yra kinų. Nu, labai daug iš tikrųjų užsieniečių. Galima išgirsti čia anglų kalbos labai daug. Mes visur susikalbėjom angliškai be jokių problemų. Čia dar taip gavosi, kad mes nematėm tų tikrų ispanų, nes gyvenom centre, o centras tai, nu, turistus visus vilioja, tai visi čia turistai ir renkasi, tai dėl to mes nelabai jų čia ir pamatėm. Šiaip jūros, aišku, prieiga yra super. Daug jūros, daug saulės ir vienintelis svarbus pastebėjimas, vat, lietuviams Lietuvai visai pačiai, žinai, yra tokia, kad turbūt reikėtų visiems mums labiau atsipalaiduoti. Čiūnais labai atsipalaidavę. No, gracias. Labai čiūnais atsipalaidavę žmonės. Nežinau kodėl. Čiūnais iš tikrųjų yra visiems absoliučiai nusispjaut. Kaip tu atrodai, ką tu darai, ką tu filmuoji, ką tu fotkinėsi, kaip tu apsirengęs. Nu, absoliučiai visiems nusispjaut. Galbūt dėl to, kad jie žiūri labiau į save turbūt, bet ir į save turbūt nelabai kreipia dėmesio, nes, sakykim, kaip aš prieš tai sakiau, kad moterys dažniausiai nepasidažiusios, neprisižiūrėtos, bet jų toksai galbūt stilius, tokio, nežinau, tokios tradicijos. Taip kad su lietuvaitėm, su slavėm, su rusėm, su ukrainietėm nėra ką lyginti, iš tikrųjų mūsų merginos, damos, moterys žymiai yra gražesnės. Reikėtų mums atsipalaiduoti. Mes esam labai, žinokit, užsikompleksavę, mes esam labai rimti visada, mes kažkaip labai kreipiam dėmesį, kaip kitas apsirengęs, bandom juos apkalbėti, bandom pasižiūrėti, kaip jisai ten atrodo, ką jisai daro, o žiūrėk, jisai čia ištraukia kamerą, kažką filmuoja. Žinais visiems nusispjaut. Ir aš manau, kad tas nusispjaut ir jisai nevaržo galbūt kažkokių žmonių, galbūt žmonės mažiau turi įvairių baimių, įvairių kažkokių fobijų. Kažkokių tai, nežinau, nesąmoningų minčių savo galvoju, kad negalima ten, sakykim, galbūt į paplūdimį išėjai taip apsirengus, nes aš blogai atrodo ir taip toliau. Tai vat, ką aš tai pastebėjau, tai iš tikrųjų visi žiauriai yra atsipalaidavę. Tiesiog chill, konkretus chill, visi ilsisi. Matėsi, kiek žmonių aplinkui? Čia dar sakė, tai dar nėra daug iš tikrųjų. Sakė, kad čia šitas paplūdimys yra centrinis, tai sakė, čia vasarą nėra kur netgi pasitiesti rankšluosčiai. Iš ryto anksti išvažiuosim. Palsėti, nežinau, tu palsėjai, aš nepalsėjau. Gal ne, nu vis viena, aišku, nuo tų kasdieninių problemų kažkur pabėgom. Ne tu, kad problemų, o nuo darbų kasdieninių pabėgom, nebuvo to Facebook'o taip daug ir panašiai, tai vis vien toksai savotiškas atsipalaidavimas buvo. Bet kitas dalykas, fiziškai aš tai tikrai esu pavargusi, nes labai daug vaikščiam, labai daug ką pamatėm, kojų, tai iš vis net nebejaučiu jau, tai fiziškai pavargusi, bet emociškai pasikrovusi belinkai. Mes šiandien 3 dienas pabuvom, tai turbūt kokie... Nu, 3,5 dienų, mes šiandien tai apie 60 km iš viso mes turbūt prižingsniavom dar. Nedaro, o jo, nu, kosmosas, labai daug šiandien vaikščiojom iš tikrųjų. Ir automobilį pasiėmėm, jeigu kažkas važiuosite į Barceloną, neimkite automobilių, nėra kur prisiparkuoti, labai sunku prisiparkuoti, labai mažai vietos, labai brangus parkingas. Viešbutėje už parkingą mes, pavyzdžiui, mokėjom 25 eurus už parą, iš vis nereikia. Arba metro, arba turbūt taksi, jeigu labai reikia, o šiaip pesčiom. Nėra didelė Barcelona, mes iš ilgai čionais pranaršėm kelis kartus tą Barceloną, iš tikrųjų viskas super. Bent jau tą senamiestį ar tą pagrindinę gatvę, čia viskas yra labai labai šalia, viskas kartu, jeigu, pavyzdžiui, kokį turą greičiausiai imsit su autobusu, kad važiuoti, tai į visas tas pagrindinės vietas jūs nuveža ir geriau imkit turą būtinai 2 dienom. Nes mes paėmėm vienai dienai ir paskui visiems supratom, kad būtų geras variantas imti 2 dienom, nuveža į kitų pagrindinių vietas, kur būtų gerai pamatyti, išlipi, pasižiūrėjai, palaukė autobusą, jis grįžo, vėl išvažiuoja kitur. Tai... Va, kiek jį kainavo? 39 eurai? 29 eurai. Ne, 39 dienom. Tai čia net mašinos nereikėtų. Jo, čia 100%. Nu ir esam, buvom, jau šį video jūs matot pačioj pabaigoj, apie 100, bleba, virš 100 gigabaitų iš tikrųjų buvom jūs prifilmavę. Visur su kamera vaikščiojom. Apie pačią kamerą padarysiu jums specialiai apžvalgą, atskirai bus, į šitą seriją niekas neįeis. Bet šiaip dirbom, iš tikrųjų iš kitos pusės galime pasakyti, kad dirbom, nu bent jau aš visur su kamera lakščiau, galbūt pusę nepamačiau visko, nežiūrėjau būtent į kameros ekraną, bet žinau, kad ir man to reikėjo, ir jums to reikėjo, tai filmavom, dirbom vis vien jums.
Sveiki. Sveiki. Pridarėm, kad labai loja. Labai loja, sakyk juo.